Likus porai dienų iki pilno masto Rusijos invazijos į Ukrainą ir augant įtampai prie sienos, Elena nuvažiavo pas savo tėvus. Aš paklausiau savo tėvo, ką jisai galvoja. Tai jisai tiesiog pasakė rusiškai, nu, nahui vse chachlov razdalbats. Nu, jis labai stipriai, jis labai panaudoja tą žodį chachlai, kur yra žeminantis. Su tokiu gan dideliu pykčiu pasakė. Ir ties šituo momentu mano pokalbis su tėvu, bet kokiu klausimu apie Rusiją Ukrainą baigėsi. Vasario 24 dieną, tik pabudusi iš ryto, Julija paskambino savo mamai. Ir sakiau, man rodos, beveik verkdama, kad prasidėjo karas, aš eisiu į protestus. Ir jinai mestelėjo kažką, kad ai, čia nieko tas karas, čia net ne karas, čia tik tais šiaip sau. Ir kad čia visi hiperbolizuoja. Kas ir buvo Rusijos pradinis naratyvas, kad tai speciali karinė operacija. Andrejus tą dieną nusiuntė mamai straipsnį apie tai, kas vyksta Ukrainoje. Ir jinai man tokį parašė, nesijaudink jau taip stipriai, viskas bus gerai. Jeigu man tai parašytų, aš parašyčiau, nu taip, žiauriai siaubingi dalykai vyksta, nu tarsi, tai yra baisu, nu nes tai yra baisu. O ne tai, kad nesijaudink, viskas bus gerai. Nu jo, viskas bus gerai, nu ne į tavo namą raketo. Dalis Lietuvos žmonių karą Ukrainoje stebi ne tik iš šono. Karas vyksta ir jų šeimose. Dalis stipriai Ukrainą palaikančių žmonių, bandydami kalbėti su tėvais, atgal girdi propagandinius Rusijos naratyvus, nes tėvai seka rusiškas naujienas ir palaiko Rusiją. Kai kurie pasirenka apie karą su šeima nekalbėti. Kiti eina į konfliktą, dar kiti iš vis nutraukia santykius su tėvais. Šiandien trys istorijos apie tai, kaip karas greuna santykius šeimose ir kaip Elena, Julija ir Andrejus ieško būdų neprarasti savo artimųjų, nors jų vertybės skiriasi iš esmės. Čia Indrė Kiršaitė ir Nara tinklalaidė. Elena, kurios vardą pakeitėme, nes jis sutiko kalbėti tik anonimiškai, gimė rusų šeimoje. Jos tėvai gyveno Rusijoje ir po studijų gavo paskyrimą dirbti Baltijos šalyse. Iš jų jie pasirinko atvykti gyventi į Lietuvą. Tada, kai mano mama laukėsi manęs, ji grįžo pas savo tėvus į Rusiją, kad mane pagimdyti ten ir išbūti kažkiek tai laiko su savo tėvų pagalba. Tai aš gimiau Rusijoje, bet niekada negyvenau ten. Ir turbūt gal man, kai buvo kokie 5 mėnesiai, mano mama sugrįžo jau atgal į Lietuvą ir aš užaugau čia visą savo gyvenimą. Iki Sovietų Sąjungos žlugimo ir pirmaisiais Lietuvos nepriklausomybės metais Elena kasmet važiuodavo pas savo močiutes į Rusiją praleisti vasaros. Tai buvo tiesiog tėvų būdas turėti vasarą savo be vaiko, kol aš linksminausi su savo seneliais. Tos vaikystės vasaros pas močiutės yra išties gražiausiai, vieni gražiausių prisiminimų. Ankstyvoje vaikystėje Elenos aplinka Lietuvoje, mieste, kuriame užaugo, buvo tik rusakalbė. Kadangi tėvai dirbo strateginiuose tokiuose objektuose, tai ten beveik ir visi kolegos buvo, dauguma buvo rusai, kurie irgi atvažiavo dirbti į Lietuvą. Tai ta aplinka, netgi mano namo kiemas buvo labai rusiškas, nes tie butai buvo paskirstyti būtent tos įmonės darbuotojams, šeimoms. Tai mes, kai išeidavom žaisti į kiemą, mano beveik visi draugai kieme buvo rusai. O tarkim, jeigu mes eidavom jau į kitą kiemą kažkur aplink, tai ten jau būdavo lietuvių, tai net mesgi tokius ten žaisdavom karus. Ir aš turbūt labai ilgai netgi nekalbėjau lietuviškai, nes aš ėjau į rusišką darželį, paskui ėjau į rusų mokyklą. Lietuvių pamokos rusų mokykloje jos nebuvo labai stipras. Nu tai tu mokaisi kaip užsienio kalbą, bet tu jos nevartoji. Bet 9 klasėje, vidury mokslo metų, nors dabar pati neatsimena kodėl, ji nusprendė iš rusiškos mokyklos pereiti į lietuvišką.
Ir aš tik atsimenu jo, kad pirmą savaitę buvo labai sunki, nu, aišku, staiga aš iš rusiškos aplinkos, rusakalbės aplinkos, perinu į lietuvišką aplinką, aš nekalbu tiek gerai, kad aš jaučiausi kaip ten žuvis vandenį, aš kalbu su akcentu tuo metu ir ta visa nauja aplinka, nauji žmonės, nauji mokytojai, nu, aišku, tai turėjo įtakos, aš atsimenu, aš turbūt pirmą savaitę daug praverkiau ir aš atsimenu, kad mano mama sakė, ne, palaukim dar biškį pabandyk, gal dar savaitę paeik ir paskui, jeigu tikrai bus blogai, mes išeisime. Bet pakeitus mokyklą ir aplinką, Elena išgyveno vidinius virsmus ir pradėjo daug mąstyti apie savo tautinę tapatybę. Tai mano buvo toks perėjimas į labiau, kad aš esu labiau lietuvė, nežinau, nu, tas identiteto klausimas, tai jisai labai ilgą laiką mane kankino, nes man kažkaip atrodo, kad aš turiu pasirinkti tik tais vieną kažkokį identitetą, arba aš esu lietuvė, arba aš esu rusė. Ir tik turbūt jau kai labiau subrendo, aš supratau, kad na, aš galiu šitos abudu suderinti. Elenos santykiai su tėvu nebuvo artimi, o jos mama liko rusiškoje aplinkoje. Mano mama niekada nesakė, kad jinai yra lietuvė. Jo, jinai visada, nu, jinai yra rusė, jinai gyvena Lietuvoje, bet jinai visada buvo rusė ir jos aplinka, jeigu mano aplinka pasikeitė į lietuvišką, aš labiau, nežinau, galima sakyti, integravausi, mano mama niekada neintegravosi tie, kad jinai jaustusi komfortabiliai lietuviškai aplinkoje. Jos visi draugai yra rusai, iki šiol. Lietuvių draugų gal yra vienas kitas. Ir pas ją visada buvo tas, Rusija yra mano tėvynė, ir pradėjo pas ją atsirasti labai toks, Rusija yra geriau. Ten pradedant, nežinau, maistu, oru, gamta, ten yra kultūra, čia nieko nėra, nu, vat, toks atsirado, bet aš kažkaip irgi neužakcentuodavau šitų dalykų, nu, tiesiog, nu, jo, mama yra, tai yra jos gimtinė, ir jinai už to taip galvoja, gal tai yra normalu, bet aš nesusėjau to su kažkokia tai propaganda. Ką aš padaryčiau dabar turbūt. Fotografas Andrejus Vasilenko gimė Lietuvos rusų šeimoje. Jo tėvai išsiskyrė, kai jis buvo dar mažas. Andrejus sako, kad jo mamai Rusija buvo visuomet labai svarbi. Jis visą laiką pabrėždavo tai, kad tarsi čia kažkaip Lietuvoje tie rusai yra, juos kitaip yra žiūrima ir panašiai, nors nelabai atskirdavo, kokia yra istorija Lietuvos ir Sovietų Sąjungos ir okupacijos metų ir gal nelabai ir žinojo daug dalykų, nes jeigu tu žinotum, tu taip turbūt nekalbėtum. Net šnekant apie pačius rusus, kurie buvo tremiami ir taip toliau, jinai tada vis tiek skaito juos kažkokiais išdavykais, tik aš nelabai suprantu išdavykais kam. Jo senelis, atstojęs jam tėvą, buvo karininkas ir sovietmečiu tarnavo Raudonojoje armijoje. Vaikystėje jis Andrejui pasakodavo apie badą Ukrainoje, kurioje užaugo, ir antrąjį pasaulinį karą, kuriame tarnavo. Aš atsimenu, senelis visą laiką keldavo balsą, kai būdavo žinios, ir sakydavo tyliai visiems, ir jis labai klausydavo įdėmiai žinias, ir ten aišku jisai, paskui aš kai didesnis šiek tiek buvau, atsimenu, kad jis ten buvo už komunistinę rusų partiją. Jisai savo tų pažiūrų jisai nekeitė, bet kad jisai kažkam juos įteiginėtų, irgi aš to neatsimenu. Tuo metu Andrejaus tėvai net kelis kartus planavo kraustytis į Rusiją, kur gyvenimas jiems atrodė patrauklesnis, bet galiausiai liko Lietuvoje. Andrejus mokėsi rusakalbių mokykloje, o nuo rusiškos kultūros jie atitraukė hip-hopo kultūrą. Tad jis laiką leisdavo gatvėse. Pradėjom klausyti repo, paskui ten biškį ant sienų paišėm, breiką šokom. Nu, žodžiu, tuo metu visiškai mintis buvo visai kitur. Ir tarsi tas, kas vykdavo namie ten ar per televiziją, tai buvo tėvų reikalai. Sulaukęs 19, jis išsikraustė iš tėvų namų ir ėmė pastebėti, kaip skiriasi jo tėvų aplinka ir požiūris į Rusiją nuo jo draugų. Kurį laiką, kaip čia pasakyti, aš turėdavau du tokius frontus tarsi, tai buvo tėvų kalbama informacija, o kitą dalyką, ką aš girdėdavau ten iš aplinkos, iš savo draugų, pažįstamų ir taip toliau, tai buvo du frontai. Vieni buvo už Putiną, tai mano tėvai, arba ten dar kokie nors, nežinau, giminaičiai. Kiti buvo, nu, draugų tarpe, kažkas buvo arba politiškas, arba prieš, bet aš labai stipriai tuo metu į politiką nesigilinau,
bet ir neturėjau kažkokios vienos pusės. Nesakyčiau, kad buvau Putino palaikytojų, aš tiesiog, nu, kaip čia, man buvo dzin tuo metu. Žurnalistikos studentė Julija Stankevičiūtė užaugo su mama ir dviem broliais Kaune 2000-ųjų pradžioje. Kai buvau maža, prisimenu, kad tėvai visada skatindavo domėtis rusų kultūrą ir skaityti Tolstojų ir Dostojevskį ir kad pasakodavo, tarkim, apie tai, kaip jie jaunystį keliaudavo po Rusiją ir kaip buvo fainai, kad gali su traukiniais apkeliauti tenais, nueiti į Ermitažą ir panašiai. Ir visada skatindavo mokytis rusų kalbą ir tai nebuvo kažkas tokio labai didelio spaudimo tai daryti, bet jie labai dažnai tai kartodavo, kad tai va didi kultūra, kad tu turėtum tai mokėti, nes nu, tai yra labai kažkas išskirtino. Tačiau jos tėvai yra lietuviai. Ji neturi rusiškų šaknų. Visiškai neturiu iš nei vienos pusės iš savo tėvų. Jie buvo užaugę Sovietų sąjungoje ir jie buvo yra sovietiniai vaikai. Ir aš manyčiau, kad savo laiku jie buvo pakankamai išsilavinę žmonės, nes jie buvo labai daug skaitydavo. Ir aš tiesiog manau, kad tuo metu būtent pasiekiamas išsilavinimas ir buvo ne apie lietuvių kultūrą, ne apie kažkokią kitą kultūrą, apie rusų kultūrą. Bet Julijos mama jaunystėje save laikė Lietuvos patriotę. Ir jinai rašydavo visokius rašinėlius apie Pauliaus Širvio poeziją, skaitydavo juos per radiją. Tuo pačiu jinai dalyvavo ir protestuose Kaune po Romo Kalantos susideginimo. Ir jinai pasakojo, kad tuo metu milicija tenais ją suspardė ir išvežė furgone. Tai jinai buvo jauna, jinai buvo labai patriotiška, jinai netgi nebuvo komjaunuolė ir dėl to negalėjo universitetą įstoti, į kurį norėjo. Tai jinai, nu, jinai buvo labai lietuviškas lietuvis. Sovietmečiu Julijos mama su vyru gyveno pasiturinčiai. Mama dirbo pašte, vyras staliumi ir statybininku. Pačiame Kauno centre, buvusiose kunigų seminarijos patalpose, jie turėjo butą, kurį jos vyras paveldėjo iš savo tėvų. Mano mama gyveno kartu su mano broliais Kauno senamiestyje prie pat dabartinio Maironio literatūros muziejaus. Tai viskas buvo šalia ir jinai turėjo ir darbą gerą. Ir, nu, vat, svarbiausias jai vis tiek buvo tas įbutas, kad turėjo kur gyventi, kad tai buvo senamiestis šalia upė. Jai patiko tas toks bendravimas seniau. Ir tai nebūtinai yra lemta tai, kad buvo sovietmetis, bet tiesiog senesni laikai, kai žmonės buvo labiau bendruomeniški ir panašiai, tai jinai labai prisimena tą gyvenimą sovietmečių su nostalgija, nors aš žinau, kad nu, tai tikriausiai yra tik dėl to, kad tai buvo jaunystė, kad tai buvo gražu ir kad nebuvo sveikatos problemų ir taip toliau. Atkūrus nepriklausomybę, Julijos mamos darbe buvo mažinamas darbuotojų skaičius ir ji buvo atleista. Taip pat ji neteko ir buto, kuris buvo grąžintas seminarijai. Dar ji išsiskyrė su vyru, kuris turėjo problemų su alkoholiu ir liko gyventi viena su dviem Julijos broliais. Ji sunkiai išlaikė šeimą. Aš manyčiau, kad mano šeima buvo viena iš tų, kurios nepasitiko nepriklausomybę su dideliu džiaugsmu, kadangi jiems tai reiškia daugiau skurdo negu laimė. Nu, mano mama buvo nusivylusi, kadangi iš jos atėmė butą ir įkūrė kitur, Šilainiuose, kur jai nelabai kada ir patiko gyventi. Ir aš prisimenu iš mamos ir brolio pasakojimų, kad nu, buvo toks laikotarpis, kai mano broliai turėjo valgyti vaistus, nes tiesiog nebuvo duonos ant stalo arba gėrė vandenį. Arba brolis pasakojo, kaip važiuodavo namo iš mokyklos ir alpdavo troleibusę, nes tiesiog mama neturėjo pinigų. Ir nu, jiems tai buvo labai nekoks gyvenimas, jiems labai labai sunku buvo. Galiausiai mamai pavyko rasti kitą darbą. Šeima pradėjo gyventi geriau. Ir gimė Julija. Jis sako, kad dabar jie gyvena gana stabiliai. Mama ir broliai turi darbus, o Julija gali studijuoti nedirbdama. Bet mama visą tai laiko savo nuopelnu, ne valstybės. Aš manau, kad mano šeima nesveikina demokratijos ir laisvės dėl to, ką jie turi, o save pačius tiesiog. Ir aš žinau, kad mano mama suvokė, kad su nepriklausomybė atėjo ir daug gerų dalykų ir daug galimybių man kaip jos dukrai.
Bet tas požiūris vis tiek išlieka, nes, nu, nėra pasitikėjimo tuo, ką mes dabar turim. Tai netrodo taip tvirta, kaip kas buvo seniau. Viskas daug greičiau juda ir viskas vis keičiasi. Mes turim skirtingą Seimą kas 4 metus ir panašiai ir taip toliau. Ir gal tai sukuria tokį netvirtumo jausmą, nes aš žinau, kad mano mama labai dažnai kalba ir galvoja, kas bus, kai ateis kita vyriausybė. Kas bus tada, ar vis dar gausiu šitą išmoką ar jau nebegausiu, ar vis dar bus šitas ar nebebus, nes viskas atrodo taip labai nestabilu. O kai jinai išgyveno tiek metų Sovietų Sąjungoje, kai viskas visada buvo beveik tas pats, tai kelia baimę ir nepasitikėjimą. Tai tu labai jautiesi, ne tai, kad paremtas valstybės, tu jautiesi labai ant savo rankų. Viską darai pats ir duok Dieve, kad aplinkybės bus teigiamos tuo metu kažką pasiekti, tai tada tu gali ir įsikurti geriau. 2013 pabaigoje Elena gyveno Danijoje ir priklausė organizacijai, kuri važiuodavo stebėti rinkimų kitose šalyse. Kijeve turėjo perrinkti kelis parlamentarus. Tai yra visiškai ne, kaip čia, maži rinkimai, nereikšmingi, galima sakyti. Niekas nenorėjo važiuoti. Nu, kam ten trenktis į Kijevą, ten vidury žiemos, nieko nevyksta. Paprastai nuo tos organizacijos važiuoja didelės grupės, ten 15 žmonių, 20, netgi daugiau, nu, kad galėtų padengti kuo daugiau rinkiminių apylinkių. O mūsų buvo žiauriai maža grupė, mes buvom, man atrodo, 4 ar 5 tik tais. Na ir jo, mes jau turim tos bilietus, laukiam važiuoti į Kijevą ir man atrodo savaitę iki mūsų kelionės prasideda Maidanas. Maidano revoliucijos metu 100 000 žmonių būrėsi centrinėje Kijevo aikštėje. Jie protestavo prieš prorusišką valdžią ir siekė pasukti Ukrainos kryptį link vakarų. Aišku, mes buvom pačiam Maidane, kalbėjome su žmonėm, tada stebėjome, kaip tai nušviečiama žiniasklaidoj. Tu staiga atsiduri įvykių sukūriai, tu gali vat, matyti, kaip ir vyksta istorija, tu kalbėsi su tais žmonėm, tu esi ten vietoje. Ta, ten, pavyzdžiui, mes Maidane stebėjome bent jau kelis kartus, kaip vyksta tų paprastų žmonių pasiruošimas atremti Berkutą. Nu, vat jie tiesiog atsistoja, ten surėmė kažkokius tai savadarbius šydus ir ten kita grupė bando juos spausti, o jie bando atgal stumti. Nu, ir buvo visiškai neįtikėtinas dalykas, toks pilietiškumas, vat tokiam griname pavydelė buvo tenais. Ir buvo neįtikėtina. Stebėdama protestus iš arti, Elena juos dokumentavo ir siuntė mamai nuotraukas, bet jie netikėjo. Nai man vis sakydavo, visi jie nupirkti yra. Nu, tai buvo tuo metu ta standartinė Rusijos propagandos linija, kad čia yra apmokėti žmonės, keli susirinkę Maidane, čia netikra. Ir aš sakydavau, bet aš esu čia, aš kalbėjausi su žmonėm. Ir man mama sakydavo, tave apgavo. Po Krymo aneksijos Andrejus Facebook'e parašė įrašą, kuriame palinkėjo Rusijos valdžiai degti pragare. Iš karto po to jam paskambino mama. Pasakė, kaip tu čia, kaip tu gali? Ir aš pagalvojau, tarsi aš ją įžeidžiau asmeniškai. Mamos reakcija Andrejų nustebino. Jis pasakė, kad kalba apie Kremliaus režimą, bet mama jam liepė nesikišti nei savo reikalus. Tai tu nieko nesupranti ir čia vat tas yra vat tas noras įteikti man, kad aš nieko nesuprantu. Tarsi kiekvienas turi būti savo vietoje. Čia nu, maždaug tokia stilistika eina, kad jeigu aš ten esu, nežinau, meno ar ten, nežinau, fotografas, tai aš galiu daryti tik tai stanu, toks biški fabrikinis principas. Žinai, jeigu tu prie staklių, tai dirb prie staklių. Prie mano staklių nelisk. Jie nusprendė apie politiką nebesikalbėti, bet po kurio laiko, lankantis pas tėvus, prie pietų stalo pokalbis ir vėl pasisuko apie Krymą. Šiaip mano tėvai tai tarsi palaikė, kad vat, jo, čia vat, buvo anksčiau Rusijos, čia buvo atiduota Ukrainai, čia dabar vat, ir taip toliau nužodžiu, ir kad žmonės panorėjo, padarė referendumą ir panašiai žodžiu. Nu, visa tai, ką mes ir taip žinom, kas yra kalbama iš Rusijos pusės apie tai ir panašiai, tai taip susipykom, kad paskui pusę metų nebendravom.
Aš tuo metu dar labai tuo nesidomėjau, nes tai buvo 2014 metai, bet aš prisimenu, kad mano šeimoje buvo pokalbis apie tai, kad ukrainiečiai patys kalti, ne rusai kalti, kad vat, tenais jų žemės, tenais jų teisėtos žemės. Visą tai Julijos mama išgirdo iš Rusijos žiniasklaidos, nes ją seka labiau nei lietuviška. Ji nepasitiki tuo, kas Lietuvoje kalbama apie Rusiją. Galbūt jinai įsivaizduoja tą tokį vos ne komišką vaizdą, kad Lietuva ir Rusija yra didžiausi priešai ir būtinai Lietuva kalbės melą apie Rusiją, dėl to nes nori kažkaip tais pakenkti. Tai galbūt yra ir toks mąstymas. Ir kadangi mes taip dažnai apie tai kalbame, aš manau, kad nežinau, galbūt jai tai sukelia kažkokį nepasitikėjimą, nes tuo pačiu ir Rusija kitaip kalba. Elena sako, kad pykčiai su tėvais dėl jų požiūrio į Rusijos imperializmą Ukrainos atžvilgiu 2014-aisiais jų santykių stipriai nepakeitė. Jie ir taip nebuvo labai artimi. Nes aš tikrai nesiidentifikavau, kaip Rusija yra mano didžioji tėvynė ir kaip ten viskas gerai. Ir jeigu mama apie tai kalbėdavo, aš bandydavau kažkokius tai ten, tarkim, klausti, o tai ką tu čia veiki, kodėl tu, jeigu tau čia taip nepatinka, kodėl tu nevažiuoji atgal. Kažkurio momentu mano mama pasakė, vat kai aš išeisiu į pensiją, aš išvažiuosiu. Tuo metu Andrėjus su šeima bendravo epizodiškai. Bandydamas prie jų prieiti, sulaukdavo atstumimo ir vėl nesikalbėdavo. Kartu jis suprato, kad jų nesutarimai su mama dėl požiūrio į Rusiją yra glaudžiai susiję ir su asmeniniais santykiais. Tai yra tam tikras požiūris į gyvenimą, tam tikras požiūris į žmogų, bet tas sovietinis kažkoks požiūris į tave kaip į kažkokį tai vienetą, kuris, ta prasme, gimsta, užauga ir turi pats vat, viską daryti ir būti kažkokiu tai tokiu labai vyrišku, labai, nu, tarsi daug tokių visokių stereotipinių momentų. Nu, ta prasme, koks turi būti vyras, kaip tu ką turi daryti, bet iš kitos pusės, žiūrint į dabartinę Rusijos psichologinę būklę, aš suprantu, kad, nu, tai yra globali problema, bet viskas vis tiek susiveda į galvą ir į galvas kiekvieno iš mūsų. Šių metų vasario 24-ą, Rusijai pradėjus pulti visą Ukrainos teritoriją, Andrėjus suprato, kad išsipildė tai, ką jis nujautė jau ilgai. Nu, turbūt paauglystės turėjau tokią mintį, o kas, kokioj pusėje aš būčiau, jeigu būtų karas su Rusija. Nežinau kodėl, bet aš apie tai pagalvodavau. Ir galvodavau, o kas būtų, jeigu, pavyzdžiui, rusų kariai atsidurtų čia ir suprasdavau, kad turbūt su tėvais atsidurtume skirtingose barikadų pusėse. Ir taip realiai ir atsitiko. Tiesą pasakius, man toks jausmas buvo, kaip mano baisiausias sapnas išsipildė, nes tarsi tas karas jisai visą laiką vyko šeimoje. Jis visą laiką vyko tarp manęs, mano aplinkos ir tarp to, ką galvoja tėvai. Prisimenu, aš pabudau ir mano kambariokė man pasakė, prasidėjo karas. Ir tada buvo labai sunku kažkaip suvokti, kad tai vyksta. Ir aš skambinau mamai ir sakiau, man rodos, beveik verkdama, kad prasidėjo karas, aš eisiu į protestus. Ir jinai mestelėjo kažką, kad ai, čia nieko tas karas, čia net ne karas, čia tik tais šiaip sau. Ir kad čia visi hiperbolizuoja. Kas ir buvo Rusijos pradinis naratyvas, kad tai speciali karinė operacija. Tai Julijai sukėlė atmetimo reakciją. Todėl pirmą invazijos savaitę ji mažai bendravo su savo šeima. Nu, tuo metu, man rodos, stipriausiai tai paveikė mūsų santykius, nes jeigu prieš tai galėdavau tiesiog kažkaip praignoruoti, tai tada buvo labai pikta. Nes atrodo, kaip tu gali taip sakyti, kaip tu nesuvoki, kad žmonės miršta, kad tai, ką kalba Rusija, visada buvo, nu, melas, tai nesąmonė. Ir kaip tu gali tuo tikėti ir dar bandyti mane įtikinti, kai aš seku naujienas dieną naktį ir kaip galima taip sakyti. Tuo metu Elena paklausė mamos, kaip ji vertina situaciją Ukrainoje. O kas vyksta? Taigi nieko nevyksta. O kur jūs buvote 8 metus?
kai Ukraina bombardavo Donbasą ir ten žudė vaikus ir panašiai. Nu, tai yra ant tiek klišiniai tie Rusijos naratyvai, kad man nu, tiesiog yra baisu, ant kiek yra tiesiai šviesiai praplautos smegenis. Andrėjus kelis kartus bandė pasakyti mamai apie užpultą Ukrainą ir nusintė straipsnį su karo vaizdais, bet mama jų visai nesureikšmino. Tada jis pradėjo galvoti apie kitus būdus, kaip ją pasiekti, ir prisiminė, kad mamos pusbrolio šeima gyveno Odesoje. Jis paklausė, ar jiems viskas gerai. Ir jie ten man atrašė labai gražiai, kad ačiū, kad parašėjai, kad rūpinėsi. Taip, labai baisus dalykai vyksta, bet jie visiškai, ta prasme, jie parašė tai, kas iš tiesų vyksta. Ir man taip gėda, kur aš galvoju, ta prasme, kad rūpinamės, kad niekas mūsų šeimoje, kad niekam nerūpi šeimoje, kad jie galvoja visai kitaip. Ir kad realiai aš, kuris gal mažiausiai turėjau kontakto prieš tai su jais, tik aš su jais ir bendrauju. Ir aš jai šitą nusiunčiau, ir jinai vis tiek. Ir aš paskui jas klausiu, sakau, ar tu skambinai, ar kalbėjaisi? Ne, tai mes ten nelabai bendraujam, tik per gimtadienius pasiskambinam pasveikinti. Aš galvoju, gimtadienius, atsiprašau. Nu, ta prasme, gimtadienius. Karas vyksta pa žmonės, ne apie gimtadienius man šneka. Šito skambučio metu Andrėjus stipriai susinervino. Tai jo, tai mes susipykom ir taip stipriai susipykom, kur aš jau nesusilaikiau, jau ją į šitą laivo pusę pasiunčiau, kaip sakoma, ir taip toliau, nors niekados gyvenime tai nedariau, bet matyt jau toks pribrendo visas dalykas ir supratau, kad turbūt ilgai dabar nebendrausim dėl to. Dažniausiai, jeigu prie pusryčių stalo pradeda kalbėti apie Rusiją, Ukrainą, aš tiesiog arba pasakau, nenoriu apie tai kalbėti, arba tiesiog išeinu nuo pusryčių stalo ir nebendrauju su savo šeima, nes yra tiesiog per daug skaudu. Nu, aš žinau, kad jinai tuo tiki ir tą klauso, tik aš nežinau, ar aš galiu kaltinti ją dėl to, nes tai atrodo tiesiog kaip labai sistemingas propagandos poveikis. Ir tikrai ne mano mama viena tokia, yra labai daug žmonių, kurie galbūt panašioje situacijoje buvo kaip jinai ir jie lygiai taip pačiai reaguoja ir taip pačiai pasisavina, nes jie tiesiog nežino, kuo pasitikėti, tai jie pasitiki tuo, kas jiem yra patogu, jiem patogu yra pasitikėti Rusiją. Tai tas santykis, dabar jis yra truputį kitoks jau, nes praėjo šiek tiek laiko, tai aš tiesiog renkuosi nedalyvauti tose pokalbiuose, nes tai vis tiek yra mano šeima ir aš vis tiek savo mamą labai myliu. Bet vardant savo psichinės sveikatos, aš tiesiog nelendu tenais į tas kalbas, nes kitaip man būtų labai pikta ir būtų sunku kažkaip tais be emocijų apie tai kalbėti. Julijos atveju nesutarimai susiję ir su tėvų požiūriu į vaikus. Aš manau, bent jau kiek aš jaučiu, kad mano mama nepasitiki mano argumentais. Nes jinai vis dar mato mane kaip tokį jauną, nieko nesuprantantį, gyvenimo nepatyrusį žmogų. Tai jeigu aš bandau pasakyti kažkokį argumentą, tada jinai eina į emocijas, kad tai nėra tiesa, kad tu paklausyk, ką kiti žmonės kalba ir panašiai. Julija ypač skaudina tai, kad mama nepasitiki žiniasklaidą, nes ateityje ji planuoja joje dirbti. Toks nepritapimas prie visos likusios šeimos. Nesijaučiu labai į temą, kaip pasakytų mano amžiaus žmonės. Ir yra liūdna, kad mano šeima nepasitiki tuo, kame aš esu. Nes nu, visas tas atsparumas propagandai ir bandymas išsaugoti demokratiją, Ir tiesos ieškojimas, tai yra mano dabartis ir mano ateitis ir viskas, dėl ko aš statau savo gyvenimą. Bet tai yra visiškai priešinga tam, kuo tiki mano šeima ir kuo pasitiki mano šeima. Ir aš turiu vilties, kad galbūt kada nors jie pakeis savo požiūrį, ypač kad mano mama pakeis savo požiūrį. Nes tuomet aš nesijaučiau tokia viena tame, kame aš esu. Nes taip pat kaip ir mano mama,
jaučiasi, lyg valstybė jos nepalaiko, su vis besikeičiančiais įstatymais ir panašiai. Taip pat ir aš jaučiuosi, kad manęs nepalaiko šiuo klausimu. Ir yra labai sunku būti, tarkim, savo kambaryje, apsuptai šeimos ir suprasti, kad ta šeima, nu, jinai niekada iki galo tavęs nesupras ir tu niekada iki galo jos nesuprasi. Ir su tavo dvasinėmis, moralinėmis vertybėmis jie niekada nežiūrės į tave taip, kaip tu norėtum, kad jie į tave žiūrėtų. Ir tai yra labai vienišas jausmas. Kartu Julija bijo, kad ateityje ji dar labiau nutols nuo šeimos. Buvo momentų, kai aš nenorėjau grįžti namo iš Vilniaus. Kai tu buvai protestuose, kalbėjai su žmonėmis, kurie palaiko, su ukrainiečiais, kurie Lietuvoje taip pat protestuoja prie ambasadų ir tada grįžti namo. Ir toks labai surrealus jausmas, nes atrodo, kad viskas kitaip, kaip sugrįžus į kokį užkampį, kurio nepasiekė naujienos ir kur vis dar yra tas pats senas naratyvas, kad Rusija yra teisi. Ir jo, labai dažnai nesinorėdavo grįžti namo arba paskambinti namo. Ir aš bijau, kad ateityje tas jausmas bus dažnesnis. Tai tas mane šiek tiek gazina. Turbūt mūsų paskutinis toks pokalbis po apsižodžiavimas, po kurio mes nebekalbėjome apie karą. Kai mes atsisėdome ir aš jai sakau, aš nežinau, tai, kas vyksta Ukrainoje, aš nežinau, kaip su tavim bendrauti, kai tu to nepripažįsti. Aš negaliu tavęs priimti. Ta prasme, yra pereita tam tikra riba, kur aš galvoju, man yra svarbiau tiesa ir teisingumas, negu kad santykis su tavim. Mano mama šito nesuprato. Jis sako, kaip tu gali, aš esu tavo mama, kaip tu gali mane atstumti, bet sakau, supranti, kad nu, mes nesusišnekam, mes nebesusišnekėsim. Ir aš galvoju apie savo vaikus, o apie tą visiškai aklą tikėjimą į šitą monstrą, kuris yra Rusija. Ir kad tu transliuosi tą norom ar nenorom mano vaikams ir aš to netoleruosiu. Tai tu man uždrausi bendrauti su anūkais. Nu, sakau, ne, aš nenoriu uždrausti bendrauti, bet nerandu būdų, kaip mums surasti bendrą kalbą, nes tu visiškai nepriemi to, ką aš sakau tau, o aš visiškai nepriemu to, ką sakai tu. Mums reikia ieškoti kažkokio, nežinau, kompromiso. Ir aš siūliau jai, sakau, nu, pažiūrėkim naujienas kartu, paanalizuokim kartu. Aš nenoriu apie tai su tavim kalbėti. Kodėl mes turime apie tai kalbėti? Aš nesu viešas žmogus. Aš nesu, čia mano mamos žodžiai, aš nekalbu su kitais apie tai. Čia yra mano asmeninė nuomonė, aš jos netransliuoju. Kodėl tai dabar turėtų mums trukdyti? Nesakau, nu, tai yra esminis klausimas. Tai yra jau, nežinau, identiteto klausimas. Tai yra ta raudona linija, kurios negaliu tiesiog taip pat mesti lengva ranka. Ir aš tiesiog jai tada sakiau, ar tau būtų normalu bendrauti su šeima, kuri ten palaikė nacius. Jis susimastė vienu momentu, bet tada tiesiog jos atsakymas buvo, tai nekalbėkime apie tai. Bet aš sakau, tai, kad mes nekalbėsime apie tai, nu, problema nedings, ta prasme, karas toliau vyks. Mes negalime užsimerkti, kad tai nevyksta. Mano mama apsiverkė, išėjo, buvo 12 nakties, trenkė durim, išėjo. Tai buvo mūsų paskutinis toks pokalbis karštas, ir, bet man nepavyko nieko pasiekti. Skaudžiausiai turbūt yra ir tas, kad tai yra visgi mano mama, ir aš kažkaip vieną rytą gulėjau, žiūrėjau, kas vyksta Ukrainoje, tada žiūrėjau, kas vyksta Rusijoje. Ir man tai pasidarė pikta, aš pagalvojau, nu, ta prasme, žmonės praranda viską, praranda gyvybės, praranda savo artimuosius. Tiek daug istorijų pilna yra apie tai. O mano mama tiesiog galvoja, kad tai yra feikas.
Nu, ta prasme, kad realiai tada tu pradedi ją asocijuoti su tais pačiais, kurie ten žudo. Tik tais, kad, nu, netiesiogiai, bet jie palaiko tą patį dalyką. Nu, tai yra baisu. Čia nėra tik politika. Bet čia yra karas. Nu, ta prasme, ir jinai stovi politiniai pusiai, kuri tiesiog žudo kitus žmonės dėl išgalvotų priežasčių. Pernai Elenos mama išėjo į pensiją ir šiemet pradėjo tvarkytis dokumentus, kad išvyktų gyventi į Rusiją. Elena galvojo, kad karas mamą sustabdys, bet nesustabdė. Kada tavo mama išvažiavo į Rusiją? Labai simboliškai, per gegužės 9. Taip, būtent tą dieną mano mama išskrido į Rusiją. Nu, sutapimas, bet labai simboliškas sutapimas. Elena dabar nepalaiko didelio ryšio su mama. Išvykusi į Rusiją, mama dar labiau pasidavė izoliuotam Rusijos naujienų srautui. Ji dabar gyvena informaciniam burbule, kur apskritai jokia kitokia naujiena neprasibrauna. Jeigu čia tu dar nori, nenori, gauni kažkokią tai kitokią naujieną, kitokį kampą matymo, tai tenais, nu, tu esi visiškai izoliuotas tame matyme. Kitas dalykas, jinai visada labai stipriai laikėsi to savo rusiško identiteto. Ir tas karas, kuris vyksta, yra, jį, taip pat jį priema labai asmeniškai, čia aš taip galvoju, kad tai jį jaučia, kad jos identitetas yra puolamas, kai žmonės kalba apie Rusiją. Ir natūrali reakcija yra gynybinė. Nes aš dabar, kaip, vat, pavyzdžiui, kritiškai peržiūriu, permastau tą informacinį lauką Rusijoje, aš nekalbu apie naujienas, bet kultūrą. Filmai, knygos, ką rodo per televiziją, viskas yra nukreipta į tą Rusijos didybę. Ar tai būtų ten carinė Rusija ir carinės Rusijos kažkokie tai laimėjimai, kažkokia tai rafinuota kultūra, ten didikų ir panašiai. Ar tai nukreipta į tą laiką Sovietų Sąjungos, ar ypač dabar suaktyvėja ten visokie filmai apie antrą pasaulinį karą. Tai vat aš tą supratau, kad nu, ant tiek jos identitetas yra suformuotas ir ant tiek jos pasaulėžiūros yra pro didžioji Rusija, kad mąstymas kitaip yra tiesiog nu, ant tiek priešingas, kad tu tiesiog turi, nežinau, atsisakyti savo identiteto tiesiog kaip žmogus, kad tu galėtum priimti kitokią tikrovę. Tarsi ir jos pasaulis griūna. Su Rusijos griuvimu šiuo metu griūna jos vidinis pasaulis, galbūt jinai tai nesuvokia dar taip aiškiai, bet tu jauti, kad sienos dreba ir tu nesupranti, ar tai gerai ar blogai, tai aišku, tu ėmėsi save gint pirmiausiai. Bet jisai sugrius, aš tikiu, kad jisai sugrius ir jisai turi sugriūti, nes jisai labai yra neteisingai sukaltas visas šitas dalykas ir ant labai blogų pamatų. Andrėjus su mama nebendrauja iki šiol. Per pirmuosius karo mėnesius jam artima močiutė, jo mamos mama, atsidūrė ligoninėje. Bet Andrėjui mama nepaskambino ir to nepasakė, o močiutė telefono nekėlė. Jis pasakoja, kad pats, kaip detektyvas, turėjo ieškoti, kurioje ligoninėje jį gydoma. Žodžiu, močiutė numirė ir man apie tai irgi jinai nesugebėjo pranešti. Tai parašė brolis. Ir, žodžiu, jinai, ta prasme, nesugebėjo perlipti net, nu, kur tai yra, nu, ta prasme, nesusiję dalykai. Tai yra, nu, ta prasme, tai yra močiutė, su kuria aš nei buvau susipykęs, nei ką, nu, ta prasme, visiškai, bet tai jai neleido net padaryti ir tai. Ir tuomet, kai ten jie užsikinėjo gedulingus pietus, man skambino teta, nes ir jinai buvo gan nustebusi, sako, tavo mama kategoriškai atsisakė tau skambinti, sako, tu skambink, sako, nežinau, kas ten pas jūs įvyko, bet sako, gal jau
tokiu atveju nereikėtų apie tai galvoti. Nu, ta prasme, kai miršta žmogus ir kažkaip ir aš dabar jau taip, nu, aš dar galvodavau, gal kažkaip tai reikėtų surasti kažkokį taip, nu, nežinau, bendrą pokalbį, galbūt kažkaip mes išsiaiškintume ar kažką tai. Bet aš kažkaip net dabar ir pats nenoriu to daryti, nes ta prasme, jeigu politika neleidžia žmogui pranešti apie kito žmogaus mirtį, tai aš manau, kad tai yra blogai. Nu, ta prasme, ir aš nesiruošiu užsiimti jos perauklėjimu, nes tai yra kažkaip, manau, kad jinai pati turėtų daryti kažkokius gyvenime sprendimus, nes yra suaugęs žmogus ir taip toliau. Andrejus mano, kad pakeisti tėvų nuomonę gali tik lūžiai Rusijos viduje. Jų televizija turėtų pradėti kalbėti apie tai, tada turbūt pasikeistų. Bet be perversmo ten to neatsitiks, tai nežinau, toks biški užburtas ratas. Nežinau, tikiuosi, kad aš labai norėčiau surasti kažkokią bendrą kalbą, bet kol kas pagal dabartinės nuotaikas tai kažkaip sunkiai tikisi. Nes aš klausiau savo mamos, kas turėtų atsitikti, kad tu pakeistum savo nuomonę? Ir jis sakė, tai neįmanoma. Tu prasme, Rusija, mes laimėsime. Mes laimėsime. Tai labai daug ką pasako apie mano mamos identitetą. Tai yra mes, viskas. Tuo viskas pasakyta. Aš manau, kad net, nežinau, tie žmogiškiai poreikiai, tarsi Rusija gyvena skurde, kiek žmonių gyvena skurde, tai jiems yra įprasta. Aš nemanau, kad yra ta masė, kuri galėtų kažką pakeisti. Manau, kad tai nėra vien mano mamos dalykas, tai yra ir aš. Tai kaip aš geriau suvokiu, kaip apie tai kalbėti su kitais žmonėmis, toks labai psichologinis klausimas, kaip prie to prieiti ir kaip bandyti papasakoti tai mamai. Tas toks mokėjimas, tiesiog paaiškinti, kas vyksta. Ir aš manau, kad kažkada vis tiek Rusijos propaganda mirs. Negali būti taip, kad visą gyvenimą, kaip kokioj Orvelo noveliai, čia dabar kalbės tą patį ir savo naratyvus skleis. Vis tiek kažkada tai turės išnykti. Ir, jeigu ne su mano mama, tai tada bent jau su kitomis kartomis tas nebeturės tokio poveikio ir apleis mus. Bet kokiu atveju gal mes ir neperkalbėsim tų žmonių, bet jiems išsakyti savo poziciją ir ištraukti tą skausmą į išorę yra svarbu, nes aš pastebėjau, kai buvo tas toks vakumas ir tarsi nekalbėjimas su mama apie politiką, tu dažnai nori tą padaryti, bet tarsi nuryji tą emociją ir jinai vis kaupėsi ir, nes vis tiek tai yra tavo artimas žmogus ir tu nori jam pasakyti savo nuomonę, tu nori pasakyti, kad tave neramina ten dalykai. Ir tu tarsi juos gesini, bet paskui galiausiai, tai virsta kažkokiu, tai nežinau, agresijos išleimu kitur. Tai aš siūlau geriau kalbėtis ir geriau tai iš savęs ištraukti, pasakyti, nesvarbu, kad nesutarsit, bet bent jau jūsų artimieji žinos ir jums dėl to bus ramiau, kad jie žino, kokia jūsų pozicija yra. O galbūt kada nors ir jie ją pasikeis. Jūs klausėtės Nara tinklalaidės. Pamatyti pašnekovų portretus, kuriuos padarė Karolis Pilypas Liutkevičius, galite mūsų puslapyje nara.lt. Kad garso dokumentikų galėtume sukurti daugiau, kviečiame paremti Nara veiklą per Contribee ir Steady platformas bei bankiniu pavedimu. Ačiū tai jau padariusiems. Rimantui, Mindaugui Kuprioniui, Indrei, Redai Stangytei, Jonui T., Vilijai Lomeikaitei, Valdemarui, Urelijai Urbonavičiūtei, Jevai Greičiūnaitei, Miglei Kestui, Simonai Zajančiauskaitei, Martynai Paukštei, Ramūnai Brunzaitei ir Odetai.
Epizodo muzikos autoriai yra Martynas Gailius, Ieva Burneikytė ir Viktoras Urbaitis. Garso dokumentikos autorė esu aš, Indrė Kiršaitė. Jos redaktorius ir montažo režisierius Adomas Zubė. Ačiū, kad esate kartu ir iki.